що все радов, то та я усісюсь. Ах, то садіть, садіть. А ти віро, там, сагасині. Досі там знаєте, і ми кажу все. А тут є Роман Пашорос. Гера йде, де ж тоя. Ти жюрєк за дерідом аж тудіть не йшло? Не, не, де ж не ротіс. Усі ті красвіра. Ось що скласили руку? Іра рукачі. Ти бабай вважай. Накриє, що руку рука. На гірей, все і сів, що попало. Гірей, як не стаки, то в руку не рейки здавіння. Кий гімназію, що сукати? Ти си другавий. Молодовий я, гімназію, всі молодовий. Стабіосу, шкупася з так само. Šito išmokti negalima. Tai požymis, kad gerose šeimose augia. O su Baržiaus Gediminu draugauji? Kad dėdys toks, išdidus, matyt, aš ir paprastas. Tu, Petrai, ten ne vienam nepaprastas. Tu visą atmink, kad esi savo tikro dėdės, inžinieriaus garaičio augia. Atsėk ir sunus, o tai daug ką reiškia. Atmink. Thank you.
kelnes pelilgas ir metalo. Kelnes. Būtinai, būtinai pilgas. Ta, gal manęs metina į savo kambarį ir ten daikite matuoti. Aš ir taip dabar įpilsiu, apsikrovus. Apie tai matyti.
Koks gražus, kaip tikras lėktuvas. Pamatysiu ore, o dabar tu jį paslėpti. Kaip, kodėl paslėpti? Na, žinai, pas mane vaikai vos tik pamatys, iš jo niekur nebelyps. Gerai, aš jau šį paslėpti. Spėk, ką turiu? Obolį. Ne. Tai mor. Ne. Nu, tai pastipusi žiūrėti. Štai. Oi, bičiau, neberūkau. Tai tu jas jau neberūkai? Neberūkau, kas čia tokio? Tai tu manęs paklausėjai. Visai ne tavęs, tiesiog man atsibodo. Tai jam namų darbus padaryk, tai jam per pamokus transliuok. Viskas, baig. Pašas, pašas, jūs dabar turės pas mokynį. Čergų mokynas. Heee, procevoja! Palaimintas darbas jaunos Lietuvos. Anot garsaus poeto Maironio. Šūra nusidėlį, tu sotė būrinam. Laimingos keliavimus. Mes buvome ir pas tave, aš jaučiu. Su vizitu, taip sakant, tu žiūrė. Tik žiūrė mūsų tavo tėvas. Labai gerai padarė. Tėvam, galvoja, tu šiuo batų pakaustyt. Bet jį pasakėm, kad tavęs ieškam. Pasintė po velnių. Per jį pasintė. Jaunasi batys vėl užėjai. Tai čia, taip sakant, tėvičių būtas. Baldai visai išėjo iš mados. Žiūrėk, šūra, kokia sopa, kaip autobuse. Oi, kaip autobuse. Klausyk, šūra, kiek tu metai? 18, o kas? Žinai, gal neik į tą mokyklą, nes kol tu baigsi, tau bus kokie 24. Ir visas panas į tave daugiau nežiūrės. Va taip tau, šiaučiukas barzda prisiūvo. Kokia čia barzda? Aš tą greičiau už jį baigsiu. Klausyk, Jeska, padaryk tą. Ne. Kaip tai ne? Ir sakiau, kad nedarysiu. Aš tau šiandien kaip tik ir diplomą atnešiu. Man aš yra prastas, aš tik cigaltų to. Jeigu tu padarysi man darbą, aš tau cigarų galiu parūpinti. Sakiau ne. Matai, jis iš tavęs tyčiasi. Ką tu iš manęs tyčiasi? Na tai atmink, ne vieno dūmo negausi. Atmink. Cipsi kaip šunytis. Cipsi. Šiaučiukas. Šiaučius. Esi. Žinok, man taip gerai, kaip pasikalbo. Na taip, mes bendraujam, bet mums turi tai skirti. Taip, kaip dirbsime, mokysimės kartu. Tai kad manęs nebenori leisti šiemet. Taip. Nu tėvas bambo, kad aš jam lygas matant sprandus įveičiu. Didelė šeimina tavo tėvas, bet pas tu vaikai dirbsi, atsilyginsim šimteriom. Oi, pravda, kad man šiemet tik 6 užbaigti, o paskui aš į aviaciją. Palauk, tėvas prieš mirtį davė 100 litų, sakė labai svarbiam reikalui, tai štai, imk. Ką tu, bro, man tai dabar nereikia, gal aš laimėsiu pirmąją vietą? Tai nutartą, ją nelaimėsi 100 litų tavo. Palauk, tėvai, bet kaip aš tau jos grąžinsiu? Kaip dirbsi aviaciją ir spėdinti mane Ameriką? Ui, teatrai, mes padangės išnaršysim. Šiaip, taip, va Thank you.
dirty thunder. I'm coming me, darling, taking me to earth. Child, all of this, people think I'm watching. I'm amusing them, tell me what they want. Labas rytas, ponios ir ponai. Labas rytas, panelės. Labas, labas. O, nors jau lai šokate mergaitį visą klasį atsirado. Klausyk, ar padarėjai 125? Taip, padariau. Pradedu 120 plojų, ir baigiant 125 plojų. Visus padariau. Visus blogai. Reikalavus bus nusirašyti. Marytė, Marytė, štai 125 pratimas. Čia surašyta visa mano siena. Ir dar su klaidingu atsakymu. Reikia čia man tokios miglotos sielos ir dar su klaidingu atsakymu. Sveiki. O, sveikas, Gedrinėlė. Sveikas, draugė mano. Aš visą pirmadienį galėjau mirti. Jas, patarė. Apšvies mane, šviesus kunigaikštė. Ar tavo draugas Šiaučiukas laimėjo pirmąją vietą avio modelio lenktynėse? Jisai laimės pirmąją vietą, nebent tik tai varlių lenktynėse. Ir be to, koks jis man draugas? Pralaimėjo, tai ir nebe draugas. Ei, nuėkis, kam čia naujienų parą. Ei, tik kas čia blogai? Aš nežinau, kaip čia su ta šakmim. Tai čia viskas gerai, reikia šaktų ištraukti. Klausyk, jesiu, parduok man savo lėktuvą. Nebeturiu. Pardavėjau. Sulauži. O, idiotas, sulauži tokį gražų lėktuvą. Darau kitą, bus lentynis. Taigi, apie ką mes praeitąsyti kalbėjome? Apie Mariją Stiuart. O dabar aš noriu klausyti apie kitą Mariją. Būtent apie Mariją pardavėją. Barzdaitį. Jei būtų dar kitą galvą pamoką mėgysi paskartį, aš pasakysiu tam tos mamai. Taigi, apie ką kalbame? Apie Barzdžių Barzdaitį, apie Mariją Stiuart. Apie Mariją pardavėją. O gal Aldona norėtų paklausyti apie jos vyrą Liudviką? Aldona, pažiūrėk man per pušoną. Romėjai, cito, ekstra prašymas. Vakar išmucautas porkara dingo piniginę. Garbės žodis, vakar augintą paliko portelį ir iš jo dingo 100 litų. Manau, kad viską galima pataisyti dabar.
Thank you.
секунда, о, тогда. Эй, Дэвид, Юс, коллега с усава криминалистика. Лесу свой курс. Ты герой фашистами. Саки, кури и товар, чей тарси. Как мы с декольтима, ты подарилась? Аж не кидал. Че, коснос, не ты. Поняли, а вы не ты. Да-да, тут нас будут учиться. Не будем. Эй, Вадим Асим, по пеньку помогу. По семье ты шпортил, ущил талиту. И ну эй, ты не вина. Эй, йо, бед вас не прести, меня в катман, да еще что, помога. Тогда в грижу, а он тебе попал, да и ну эй, и класс. О, паскуй. О, паскуй, попомогу, вела я у княгина. Бед покили прести, меня в катклас, я полегу, портфели, в грижу, а по семье. И в классе нету не было? Нету не было. Гістос? Ну, лаби гістоса принтіли. Мама такого. Журят, кейк, мяширяць, не вийшлиш ні. В 11 пенгерю святус, і он молит Божого спілець. О, ще аж ти? Бандита? І тому? Таким, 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 таким
prieš tą visos gimnazijos garbė. Tokią mokinį toleruoti gimnazijoje negalima. Bet jis bent jau prisipažino. Keisti tie prisipažinimo motyvai. Pakanka fakto. Aš siūlau Petro Gerai pašalinti iš gimnazijos, bet teisės grįžti į jokį kitą gimnaziją. Aha. Aukščiausia bausmė yra taikoma tik tada, kai nėra lengvinančių aplinkybių. Aš manau, globėjams reikia pasiūlyti savo auklėtinį perkelti į kitą gimnaziją. Ir iš mūsų gimnaziją. Mano nuomonė, mūsų įstaigos pareiga yra taisyti jauną žmogų, padėti ją. Šalinti jo trūkumus, o nelyti lauk už patrimo nusižengimą, neduodam jam ir galimybės pasitaisyti. Aš siūlu palikti šį mokinį mūsų gimnazijoje. Ačiū, brangioji ponė, jūs pasakėte taip gražiai. Nuomonių yra daug. Siūlo balsuoti. Kas už tai, kad Petra Keraitė, šeštos klasės gimnazijos mokinį pašalinti iš mūsų gimnazijos, tai jokios teisės stoti į kokią nors kitą gimnaziją. Aš už. Suprantu. Kas už tai, kad Petra Keraitė pašalinti iš mūsų gimnazijos, bet leisti jam stoti į kokią nors kitą gimnaziją. Aš taip pat. Ačiū, kolegė. Kas už tai, kad Petra Keraitė palikti mūsų gimnaziją. Du. Vienas. Mes pasitarėm. Ir aš nusprendžiu. Petra Keraitė pašalinti iš mūsų gimnazijos ir siūlyti globėjams perkelti jį į kitą gimnaziją. Supažinti tuoj pat. Mesti vaikai gatvę. Kodėl? Gerai, čia į tokie kultūrinki žmonės. Vat šia keraitė netgi į toks skaudus ir nelauktus smūgis. Kokie garsi visuomenės veikėjai. O auklėtinis ėmė ir apsiūrė. Kaipgi šitą dalyką? O kvilietalė dėl kažkokios poniutės ambicijų? O tik pravaršo tai nepasigailėjo. Prašome. Labą dieną, panelė direktorė. Kas gi čia atsitiko? Labai skaudus smūgis tai gimnazijai. Bet jį tikriausiai apšmeižė, apkalbėjo. Jis sudėtis laukino, kad jis nebūtų skriausti. Jis pats prisipažino. Ką? Jis pats prisipažino? Jau, prisipažino. Bet aš manau, kad tai yra lengvinančios aplinkybės. Nu viešpatė, glušas ir jodas, kai jis drįso be mano žinios prisipažinti. Aš viską būčiau sutvarkytas, tūkstančio būčiau nepagailėjęs, kad tik išvengti tokio skandalo. Aš manau, kad čia nieko tokio. Paimsite savo sūnieną ir perkelsite į kitą gimnaziją. Perkelsite į kitą gimnaziją! Nesijaudink, dušė, paklausyk. Kada? Aš ir taip tavęs ilgai klausiau. Jeigu tu būtum manęs paklausę visos šitos nesąmonės dabar nebūtų vykę. Na, o dabar visas miestelis, visi laikrašiai tik apie tai ir rašys. Nėra tai blogai, ponia. Petras tikrai nėra blogas černiukas. Suklydo, bet pasitaisys. Ir niekas nieko nesužinos. Viskas lygs mūsų tarpę. Pasitaisys! Tas niekšas, tas vagis apjuodino savo geradarius. Jūs taip tragiškai žiūrite į visą tai, kas nutiko. Jūs paprasčiausiai jį perkelsit tik į kitą gimnaziją ir viskas pasitaisys. Ką? Perkelsit į kitą gimnaziją? Kad tas vagis mano gerą žymos vardą papaminuotų? Na, ačiū už patarimą, panelė direktorė. Šito jau tikrai nebus. Tas vagis mano šeimos žinio daugiau tikrai neperžengs.
ставити по цій тарчинці освіту. То й штикро, а де він не буде щасти. Ну що ж, відомо з психологами з момента. Де її тікає? А де він не буде повершок? І лєгу пас їх і рад давати тє пінігей, турі будь і пас. І? А оплятує подвєсі для гарайки. Той подвєс. Тейгі. Пінігом, що то я, або сирисе. Be bonus! Yeah, jūs! Jūs! Jūs ir jūs! Tu pinigų pasinerasite! Tai kaip jūs pavadinsite visą šitą savo nesąmonę? Viską raminkite, ponė, pažiūrėkite. Kriminalistinė psichologijoje yra tokių pavyzdžių, kai subjektas visiškai nekaltas, psichinio kataklizmo metu. Ar galėtumėt dabar grąžinti iš auklėtojos paimtus pinigus? Давай, пожалуйста.
Gal bus gerai, jo pečiai kreivi, mentė į šonkus. Pasakykite man, kur yra mano figūra? Drabužis turi pabrėžti vyro figūrą, o šiame drabužiai jaučios kaip bulių maišė. Prašau pasiūti per naują. Naujo kostiumo. Ar kipšams tas reištis reikalinga? O aš mes negime saugę, žinau. Tai kam klausi, rinkis žalį, kad tai prisigesi tik prie veido. O traukos reikos, turiu pinigų leidžiame niekam skirtų. Petras niekams neišleidžia. Žinau, algebras, geometrija ir kitokia fanaberija. Fanaberija už nuimuosius įėtis vaikščių. O tai kuo man nevaikšti, aš jums galiu išmoktis, nepavogiau. Valdyklė žuvi gerai? Neblogio akime būt teisybės turi. Kostiumas guli kaip priaugęs, o aš man pražiūrėjau, kad jam kaulai išsikraipė. Jei taip ir toliau, tai išpadėjai tai meistras teiks iškelti. O pati su algebras ir geometrijos pagalba. Nekalbėk apie dalykus, tai jau neišmadai. Ateisi po 10 metų mano dirbtuvės ir pamatysi, kad geriau dirbu negu tu. Tuščia mano bėja. Pats durnas kaip čia matau, aš tai ir to už Kiniją bus. Nesipeškite vaikai. Mes vėlų teisybės žmonių pavyzdžių galime sulyginti. Pasiūsime Elgetai gražią jūtę, tai jis kaip direktorius vaikščio. O jeigu grafą pridėti į balakoną, tai jis kaip Elgetą. O dabar eisim ruoštis gegužinį. Taip ir reikia. Ką? Tu jau už savo klaidas 10-opai atsidėjai. Gal jums nėra laikų nepatogų laikyti jūsų dirbtuvės? Aš negaliu tavimi atsidžiaugti. Labą dieną. Prašom, vizu. Sveikinti, viešistovų pilotas C. Ar jau užvaidėjai? Nu kaip, į vasarą važiuos į sklandymų mokyklą. Tau gerai. Petrai, kuo tu toks surūkis šiandien? Žiūrėjau, kad... Žino, štai gimnazijos pasijaučia. Ką, Petrai, visi tave taip myli, užjaučia, supranta. Žinai, Petrai, metas visiems sužinoti įsibę. Tada tarp mūsų viskas baigti. Petrai, nu dar vieną mėnesį ir aš tikrai visiems viską išpasakau. Nereikia, esu, viskas bus gerai. O, panelė mokė, ne? Labas, labas, tai tu žiūrėti, Petrai. Labas vakaras, panelė mokytoja, atleiskite, kad privedėme jūs naukti. Ką gero mums čia atnešti? Tau galite išvežti paltą.
prisiminti mano apie jį neleidė. Gerai, jūs pirma, bailys buvai, bailių ir likai. Aš pati eisiu ir viską sutvarkysiu. Tvarkykis dabar pati. Thank you.